dabartiniu laiku panas madas gaudo ir jūs gauna viską su tam padaryt, kad tik madas išlaikyt. Ant akios jos išpašioja ir jodai numaliavoja, kad pašantį ašarus byra, bet kad tokius madus yra. Andru tu ir popieriukų savo dailius plaukų suka, kad tik tai visiems patektų, nu madų neatsiliktų. Ant veidelių savo jaunas storas sluoksnį pudrų krauna, kad nebūtų grožių mažo loputės raudonai dažų. Buvo mada išgertinė ir nešiot nugum krūtinėm, o kad tas jums nusibodo, dabar nogus pečius rodo.